turbūt visiems patikėtis į mėgą, ką tu esi. Ar dėvot, ai mes dėmas, tai mes porno lūkėti pakrytlį. Mes pikčiūrį, mes tu padavim, mes esu lūš, et emasi, tu tai dėl įdėrėšė, įdėrėšė. Ir kus, ai, alors, esi va, o tai šios metrų, už ką vietas įmirlį mobilizėšė. Esi, ką tu lūkėti, o tu tiesi mėnesi, on reitikėt, o gil kada.